Sveiki, čia Rimvydas Valatka, o su manimi šį pusvalandį bus Lietuvos radio laidos pirmas sakinys duetas, kūrybinis duetas, rašytojas Mindaugas Nastaravičius. Sveiki, Mindaugai. Labadiena. Ir rašytojas, istorikas, humanitarinių mokslų daktaras Tomas Vaiseta. Sveiki, Tomai. Sveiki. Pakviečiau jūs šiek tiek apie knygą, šiek tiek apie kovo 11-ąją pakalbėt, todėl kad man kovo 11-oji pirmiausia yra žodis. Kada studentams sakiau, įsivaizduokit, susirinko 141 žmogus, parašė maždaug 4 pastraipas ir kitą rytą pagal tas 4 pastraipas pradėjo gyventi milicija, mokyklos, fabrikai, kolchozai. Visi žmonės pradėjo pagal tas 4 pastraipas gyvent, na ir yra ta garsioji frazė iš Evangelijos pagal Joną, kurią Giotės Fauste galima perskaityti. Pirma buvo žodis, rečiau žino 2 ir 3 sakinį, ta žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas. Tai žodis ir pirmas sakinys man kažkaip mentaliai suėjo, Tai vat aš jūsų dabar ir klausiu, kaip lietuviai per tuos 34 metus apmasto savo buvimą šitoj žemėj? Kažkada prieš daug metų, buvo gal 15 metinės, sakiau, kad nu, nelabai kaip apmasto, nes 40-metį smetoninės Lietuvos, kasmet startuodavo 3-4 rašytojai, kurie labai greitai būdavo pervedami į klasikus. O tuo metu, man atrodė, nu, gal Sabaliauskaitė pretenduos į tą vardą. Dabar jau, žinoma, taip nesakyčiau, tai jūsų manimu, kaip giliai apmastom naujomis geromis knygomis savo buvimą šitoj žemėje. Nežinau, kuris pradedat savo laidą pirmas. Mes vis pasiskirstom vieną dieną vienas, kitą dieną kitas, bet Tomas, kadangi sėdi šalia jūsų, tai leisiu jam pirmam pradėti. Aš tai pirmiausia noriu sureaguoti jūsų tą pasakymą, kad iš tikrųjų aš sutinku su jumis, ir šia prasme, man atrodo, mes visi esame šiek tiek profesoriaus Landsbergio mokiniai, kad iš tikrųjų tai, kas atvedė mus į kovo 11-osios, ta revoliucija, ją vadinam dainuojančią revoliuciją, bet būtų turbūt galima šalia pridėti, kad tai buvo ir filologinė revoliucija. Ir va, kai skaitai, va, čia galim prieiti prie knygų, kai skaitai Vytauto Landsbergio pokalbių, tą knygą su Loznica, ir filmas be abejo buvo, tą knygą skaitimas ir va, kai pasakoja Landsbergis apie tos laikus, supranti, koks svarbus buvo žodis, kaip kiekvienas kablelis, kiekviena savoka, ten nuo autonomijos, suvereniteto, nepriklausomybės, kaip tai yra einama. Ir tai iš tikrųjų buvo tokia filologinė revoliucija, kurią nu, tikrai darė žmonės užlipę ant scenos, bet kalbėdami ir žodžiais. Tai šia prasme tikrai mes, ta nepriklausoma Lietuva irgi kilusi yra iš tokios ir lingvistinės revoliucijos, ne tik iš dainuojančios revoliucijos. O kaip jie apmąsto, man atrodo, sudėtingas, aišku, klausimas 34 metus apriepti keliais sakiniais, bet sakyčiau, kad tokiomis bangomis ir labai skirtingai panašu, kad mums per 34 metus pavyksta vis labiau apmastyti savo istorinę tapatybę ir ją, sakyčiau, gal ne perkonstruoti, bet ją padaryti tokią įvairesnį, įvairiapusiškesnį, šiek tiek numesti tai, kas sovietmečiu mums buvo primestas toks vienpusiškas savęs matymas, išbraukiant na, tos didelius ilgus istorinius laikotarpius, iš tiesas epokas neiginti. Dabar tarsi į mūsų tavo tikrai vat, Lietuvos politinės tautos tapatybė tikrai grįžta skirtingai istorijai ir čia literatūra tikrai. Taip, čia aišku, reikia pasakyti nuo Kristinos Sabaliauskaitės, bet ir kiti dabar jau rašytojai tikrai skirtingais kampais, tarkim, kad koks nors Alvydas Šlepikas su savo romanu Mano vardas Marytė, bet tikrai čia ne vienintelį jie, reiktų ir kitus minėti autorius, jie tikrai va šitą prasme yra jau apmastę. Ko mes tikrai mažai apmastome, tai tikrai labai mažai apmastome savo politinę patirtį. Labai sunkiai mums sekasi rasti žodžių ir kampų turbūt, arba būdų, kaip prieiti prie tos politinės mūsų tikrovės. Ir va čia sakyčiau, šią prasme turbūt gal pastarėjai metai galbūt prasidės lūžės su, tarkim, kad ir Manto Domėno romanu.
taip tarsi pristatomas kaip šnipų romanas, bet žmonės... Bet iš tiesų tai yra, nu, politinis romanas. Politinis, absoliučiai, taip, taip, šiaip taip reiktų vadinti turbūt, tai yra politinio apmąstymo romanas. Socialinė tikrovė, sakyčiau, taip, kažkaip taip nišomis yra apmąstoma, kai kurie dalykai, tarkim, kokia nors emigracija, arba nesakyčiau, lietuvių emigracija, sakyčiau, irgi yra... Visai pradėjome apmastyti, tarkim, koks nors Marius Ivaškevičius savo dramaturgiją. Sakyčiau, Marius Ivaškevičius apskritai visoje dramaturgijai pagrindinis leitmotyvas, tai pradėtum žiūrėti po jo kūrinius, ir yra lietuviai kaip migruojanti tauta. Lietuviai kaip nuolat judantis. Ar tai būtų išvarimas spektaklis labai populiarus, ar tai būtų koks nors, tarkim, kad ir Mistras, apie 19 amžius tarsi Mickevičių, bet irgi yra absoliučiai mūsų kaip migruojančios tautos istorija. Jo, užtat, tarkim, ką turėjom sovietmečių, visokie nesietūrugių žydėjimai, sodybų tuštėjimo metai, degimai, o tarkim, kolchozinio kaimo transformacijos į laisvą ūkį, turbūt, kad nieko nėra parašyta, ar ne? Turbūt, nu, galima būtų galvoti, pavyzdžiui, kokį nors Herkaus Kunčiaus, turbūt net tokį seną romaną. Ai, apie kolchozo pirmininką. Kolchozo, taip. Tai, arba, tarkim, kad nu, vis tiek reiktų pradėti nuo Romualdo Granausko Gyvenimas po klevu, vis tiek, aišku, jau perestroikos kūrinys, bet jau buvo to laikotarpio. Bet taip, aišku, kad apskritai, man atrodo, ta vat kaimo, šiuolaikinio kaimo gyvenimas apskritai sunkiai patenka. Kiek žinau, dabar Jeva Dumbrytė rašo romaną tarsi, kiek dabar jau viešai yra kalbėta, kad tarsi rašo romaną, būtent apie tą šiuolaikinį kažkokį kaimą. Čia Mindaugas galės ir gal pasitemti, čia man atrodo irgi yra labai aktuali tema, jis labiau su šita dalimi ir tapatinasi. Bet turbūt sunkiai, nes vien dėl to, kad sovietmečių ir truputį po sovietinė erdvėj labai buvo vis dėlto užkrauta literatūrai ta kaimo, senojo kaimo nostalgijos našta, nuo kurios nu, labai sunkiai vaduojame su visom pasiekmėmis. Ta mūsų tokia postagrarinė būsena yra labai skausminga, mes kažkaip nu, nenorim iki galo susitaikyti, kad buvom tą agrarinę ir nebesim tą agrarinę, jau nebesim tą agrarinę visuomenę. Ir va, turbūt dėl to ir parašyti apie tai yra pakankamai sunku. Mindaugai, kaip jums atrodo? Jūs pradėjote cituodamas Evangeliją, tai iš esmės tie patys žodžiai atsikratoja naujame Undinės Radzevičiūtės romane Pavojingi žodžiai. Jisai pradedamas sakiniu, kad pradžioje buvo žodis ir tas žodis buvo ne tas. Iš esmės romanas yra skirtas apmastyti, kaip žodžiai veikia mūsų tikrovę, kaip jie veikia tikrovėje, kaip mes juos pasirenkame, kaip žodžiai mūsų pasirenkami lemia mūsų sprendimus, mūsų jausenas. Ir turbūt Undinė Radzevičiūtė, atsispirdamas ir nuo to, kad cituoju jos knygos pradžią, gal ir vardinčiau tą autorę, kuri na, labai akivaizdžiai yra atitrūkusi nuo Lietuvos realijų, kurios yra knygos verčiamos į daugybę pasaulio kalbų. Taip, jinai rašo gana daug, gana aktyviai, tikrai ne visi romanai yra vienodos kokybės, bet man atrodo, Tomo, šalia Tomo įvardinto Alvydo Šlepiko, kuris taip pat iš esmės Marytė jau Lietuvoje išleista 14 kartų ir išversta į 14 užsienio kalbų. Didžiųjų kalbų. Taip, tai man atrodo, kad šalia Sabaliauskaitės šiandien tikrai turėtume įvardinti ir Undinę Radzevičiūtę. Tikrai tokia, na, viena vertus ir populiarią autorę, ir kartu vertinama literatūros kritikų. Nes čia yra didelė problema ar tema, kuri atsitiko vat, per šitą nepriklausomybės laiką, kad literatūra taip ėmėsi segmentuotis ir šiandien mes turime ir labai labai aiškę populiarią literatūrą. Tai yra tuos autorius, kurie yra masiškai skaitomi visoje Lietuvoje, nes jeigu mes pasižiūrėsime Mažvido ir kitų bibliotekų skaitomiausių knygų sąrašus, tai matome, kad žmonių skaitomiausios knygos, tarp kurių pirmiausia yra ten erotiniai romanai ir panašiai, ir literatūros kritikų labiausiai vertinamos knygos nėra tapatu. Turbūt Sabaliauskaitė yra kažkur pusiaukeliai tarp vienų ir kitų, bet žinome, kokių įtampų tai sukelia. Vieniems tas jos populiarumas sukelia atmetimo reakciją, galbūt ir ta akademinis pasaulis nelabai jos įsileidžia, ir tuomet į tai reaguodama, jinai na, šiek tiek agresyvėja mano supratimu ir viešai kalba ir rašo su tam tikromis nuoskaudomis, kas dar šiek tiek atbaido nuo jos. Nors šiaip taip tenka pripažinti, kad tai yra fenomenali autorė. Bet yra paradoksas. Aš jai esu sakęs, kad realiai žmonių, kurie supranta tą turinį, apie kurį rašo Lietuvoje, gal yra 10 000.
Bet vien knygas nuperka 55 tūkstančiai. Ir dar rašymas be dialogų, kuris yra labai sudėtingas, nu, skaityti. Dialogas taip. Visada palengvina skaitymą. Tai va šitas paradoksas jis yra sunkiai paaiškinamas. Kaip ir tai, kad Rimantas Kmita, taip pat populiarus autorius, Pietinė kronikas romaną parašęs Šiaulietiška šnekta, iš pirmo žvilgsnio, na, pirmieji mėnesiai tos knygos, kai ją skaitai, kai ją vartai, atrodo, kad skaitys labai siauras ratas žmonių, tai yra šiauliečiai, na, ir ten jo bičiuliai pažįstami ir taip toliau, kuriems bus smagu prisiminti tą 90-inių laiką, bet kita vertus, tai tampa tais metais viena populiariausių knygų Lietuvoje. Dabar, ne tais metais, dešimtmečiai apskritai, taip, apie ją, pagal ją šiuo metu yra statomas kino filmas, pagal ją buvo sukurtas Oskaro Koršunovo spektaklis ir panašiai. Tai man atrodo, taip, na, žvelgiant į visumą Lietuvoje rašomos literatūros, turbūt jinai taip aiškiau išsisegmentavo, taip galbūt, žinote, vėlgi, mano cituotas Kmita, labai patinka man jo vieno eilėraščio pabaiga, kad debesis kaip ir žmonės, ką nori juose, tą ir žiūrėsi. Tai turbūt ir šiuolaikinėje literatūroje. Vieniems gali atrodyti, kad kodėl autoriai atsisako didžiojo pasakojimo, didžiojo naratyvo ir tarsi taip segmentuojasi, tarsi sumažėja ir jų temos, ir jų mostai, ir jų ambicijos. Kita vertus, šiandien mes galime skaityti ir labai labai specifinės, tikrai sudėtingai rašomos, na, tokios gurmanams skirtos literatūros. Ir taip pat stiprėja autoriai, kurie nebijo pasakyti, kad literatūrą suvokiu kaip pramogą, kaip mūsų visų pramogą, rašau taip, kad jums būtų įdomu skaityti. Ir jiems tai yra visiškai natūrali, visiškai normali laikysena. Tai tas, man atrodo, yra sveikintina. Šitą vietą padarysim pertrauką, o po to sugrįšim į studiją. Sveiki sugrįžę į studiją, kurioje su rašytojais Mindaugu Nastaravičiam ir Tomu Vaiseta kalbamės apie tai, kaip mes lietuviai per 34 metus apmastome kovo 11-osios Lietuvą. Mindaugas baigė savo pasisakymą Kmitos eilėraščiu, kuris man kažkaip labai gražiai susišaukė su mano pasirašyta citata. Vitoldas Gombrovičius savo dienoraštyje, rašydamas apie kritikus, yra parašęs tokius žodžius: niekada nerašyk nei apie autorių, nei apie jo kūrinį, tik apie save susidūrusi su tuo kūriniu arba autorium. Apie save rašyti turi teisę. Tai, bet mano klausimas būtų toks, kai manęs paklausė, ko tau trūksta nepriklausomai Lietuvoje, tai aš, na, pusiau jokais atsakau, kad man trūksta vieno dalyko – gero futbolo. Visa kita yra, bet jeigu perkeltume tą klausimą į literatūrą, tai ko trūksta lietuvių naujausioje literatūroje jums? Nes, tarkim, futbole yra teisėjai, ir yra sporto reporteriai, ir ne, teisėjai, kurie prižiūri, kaip tas procesas vyktų, o reporteriai sudirba blogiečius, negerai žaidžiančius ir taip toliau. Kaip yra su kritika? Kiek jį prisideda prie apmąstymų? Jeigu kalbam apie literatūros kritiką, ir čia pridėčiau kritiką plus literatūrologiją, tai man atrodo, kad yra net labai stipriai, ir čia prasme net taip provokatyviai tai sakau, nes dažnai iš pačių rašančių žmonių yra toks daug verksmo, kad ta kritikos nėra, jinai tarsi mirusi, čia niekas čia nesidomi, niekas neskuba kažkaip parašyti įdomiai. Ne, taip nėra, ta prasme yra, pavyzdžiui, kai pagalvoju apie literatūrologų įdirbį, apmastant sovietinės okupacijos laikotarpį literatūrą, tai yra labai daug gerų ir tekstų, ir monografijų yra parašyta, tikrai yra į ką atsiremti, tikrai yra ką skaityti. Ir sakyčiau, ta kritika ir apskritai kasdieniai, tiesiog man atrodo žmonės, ir galbūt tai yra kritikos irgi problema, kad žmonės gal nelabai žino, kur ieško tos kritikos, kita vertus, ties sakant, skaitojams nelabai yra įdomu patiems ta kritika. Bet kritikos kritiškai rašančių, apmąstančių literatūrą žmonių tikrai yra, jų yra įdomių ir aš šitą vietą nematau jokios čia kažkas didelės problemos. Kalbant taip plačiau apie tai, ko trūksta, tai aš taip ir aplinkų galėčiau dar pasakyti.
man atrodo, 304 metai parodė, kad mūsų literatūrai sekasi, sakyčiau, taip vidutiniškai. Toks, sakyčiau, kažkur tarp, na gerai, stiprus septynetas. Galėtų, kad čia dabar ekrane matau septynetą apie mūsų, tai bet iš taip, kad toks taip stiprus septynetas su tokiu bonus, kad gali pasitemti, kad yra kažkur potencialą pasitemti. Ir matau, 34 metai įrodė, kad vis dėlto mes nesame, tiesą sakant, nesame literatūros tauta. Kaip tiesą sakant, mes nesame rašto tauta. Kaip tiesą sakant, labai yra populiarus mintas, kad mes esame dainos tauta. Nesame mes dainos tauta, tą parodė Eurovizija. Nu, aš suprantu, kad čia visi supyks, kad čia Eurovizija matas yra, bet taip man tiesiog kaip tokį vėl, kaip juoką. Ir Eurovizija. Mes iš tikrųjų buvome ir esame teatro tauta. Mes esame teatro tauta ir tą nuo 19 amžiaus galima sakyti, vėlgi taip labai grubiai, taip provokatyviai sakau, bet mūsų politinė tauta gimė klojimo teatre. Ne dainų šventėj, ne aušo ir varpe, bet klojimo teatre. Ir tokie jinai ir buvo, tiesa, kaip jau, pavyzdžiui. Ir bažnyčia katalikų yra teatras, tai taip. Dabar tik pradėjo skaityti šventą raštą, ar ne, kaip liuteronai 500 metų taip. Skaito. Ir, pavyzdžiui, pagalvokime apie sovietmečių, nuoširdžiai pagalvokime, sovietmečių, kur iš tikrųjų kultūroje pasireiškia tikras protestas ir, nepasipriešimas protestas. Teatras? Jurašas. Pirmiausia, Jurašas, tas tikrasis protestas, o dabar tikrai yra filmas, kur verta matyti. Barbora Radvilaitė. Taip, Stonytės filmas, dabar yra Mamutų medžioklė, tikrai verta šią prasme pamatyti, supras, kur tas buvo pasipriešimas. Tiesa, kad net vėlgi, kovo 11 kontekste. Taip, žmonės jėjo sąjūdį į mitingus, jėjo su dainomis, bet juk svarbiausia buvo ant scenos stovintis žmonės ir kalbantis. Ir man to šią prasme lietuviai jautėsi neblogai ant tos scenos. Tikrai jautis neblogai, nes čia buvo čia ta vieta, kurie gali kažką tai padaryti. Ir dabar, tarkim, gerai važiuojam, gerai, jeigu mes esam čia dainų tauta, kur mums sekasi dainų? Operoje. Vat operoje mes esam pasaulinio lygio. Bet tai yra dėl to, kad opera kažkur tarp dainos ir teatro vis dėlto yra. Toks yra kažkoks tarpinis variantas. Tai va šitame kontekste aš sakau, kad literatūra mūsų truputį kapanojamės mes kažkur kaip vidutiniokai ir taip pat atsitiko, čia aš šitau sakęs, bet man viena iš priežasčių, taip pat atsitiko todėl, kad iš žmonių, kurie potencialiai galėjo tapti gerais rašytojais, vat mūsų karta ir gal netrukti ankstesnė karta, daug kas vis dėlto nuėjo į naujoje Lietuvoje atsiradusi naujas kūrybinės erdves. Reklama, viešiai ryšiai. Kai kurie žmonės beje dabar bando grįžti į literatūrą, ar kaip hobis, ar kaip rimtų užsiemimų, bet vat čia matau labai nudrifavo. Dalis nuėjo, labai didelė dalis nuėjo kūrybingų jaunų žmonių į kiną, ir dėl to kinas mūsų kartos kino žmonės yra labai stiprus, irgi matos, kad labai Marija Kaftarazė, turbūt viena iš pavardžių, kurią galima būtų paminėti. O literatūroje liko tie, kurie tokie, vat, norim rašyti, bet trūksta to daugiau tokio ambicingo drąsaus potencialo. Nu ir dar turbūt ir aš, kai nueinu į knygyną, tai jeigu sugalvoju pradėti rašyti knygą ir nueinu į knygyną, tai aš pamatau, kodėl nereikia to daryti, nes matau tie kalnus visokių nereikalingų tomų ir taip toliau. Mindaugui truputį kitą klausimą. Tomas pradžioje užsiminė, kad mes nebesam agrarinė visuomenė ir kiek prie to, kad vertinam septynetų į tą laikotarpį prisideda tai, kad mes visam edukacijos procese esam užstrigę, nežinau, nu, tokioj senoviai, ar ne? Yra toks Karpinskis, lenkų kritikas iš dienoraščių, Gombrovičiaus dienoraščių įvadė rašo, kad kiekviena literatūra didžių rašytojų kūriniais, kurie kalba turinčią nusakyti pasaulį ir konkrečioje epochoje išreiks save. Bet toji kalba sensta, jį reikia atnaujinti. Milošas, regis mokslo sode, prašo tris lenkų kalbas, kurios paseno. Ir aš tuo metu pagalvojau apie tuos penktos kartos vilniečius ir kauniečius vaikus, kuriuos moko Žemaitės, Vaižganto, Avyžiaus ten ir kitokį Krėvės. Ir tas vaikas turbūt galvoja, kad tas grainys, Rimai ir Nerimai, Vingijonas, jiem yra mažiau pažįstami negu ufonautai. Tai mes turėtume mokyti labiau naujosios literatūros, o šitą perkelti istoriją. Nekankint vaikų, nes taip mes sumažinom literatūros lauką. Kaip jūs manote?
Labai sudėtingas ir skausmingas klausimas. Mes turbūt su Tomu ir pirmame sakinyje, ir šiaip bičiuliaudamėsi daugybę kartų esame apie tai kalbėję. Ir čia, žinote, Rimvydai, atsiremšiu nuo jūsų paties teksto, kurį jūs visai neseniai parašėte apie savo šviesaus atminimo lietuvių kalbos mokytoją, kuris jūs mokė Palangoje. Mokytojas, kuris nesmugdė, negazdino, o stengiasi suprasti ir palaikyti. Kaip aš suprantu šitą jūsų įrašą, tai yra mokytojas, kuris girdėjo, kuo mes gyvename, klausė ir gebėjo matyti, ką mes skaitome, kas mums aktualu, kas mums įdomu. Ir kai mes kalbiname ar jaunesnius žmonės skaitytojus, tai man atrodo, kad čia labai dažnas atvejis, kaip jie supranta gerą lietuvių kalbos ir literatūros mokytoją, kuris taip turi ne stalčioje, o ant stalo tą patvirtintą Lietuvos literatūros programą, bet kartu tarsi bando, turi ir savo tokia autonomiška, savarankiška literatūros programa, kur matydamas konkrečius mokinius gali vienam ar kitam pasiūlyti konkretų kūrinį. Nes tarkim, jeigu yra daug skaitantis žmogus, yra tokių žmonių ir mes turime džiaugtis, kurie perskaito viską, kas yra privaloma ir žiūri, na, gosliom akim į mokytoją klausdama ar į mokytoją klausdamas, ką man dar skaityti. Tai man atrodo, kad čia yra labai svarbu, taip, programa, kaip ir viskas, kažkokia sistema turi veikti, nes dėja visi mokiniai pagal universalią sistemą turi laikyti brandos egzaminus ir programa turi turėti kažkokią tai vienovę. Bet kita vertus, man atrodo, kad čia yra svarbu įvardinti dar kelis aspektus. Tai yra, kad ir lyginant vėlgi su ta kovo 11-osios Lietuva. Mes esam visiškai nepakantus kitokiai nuomonėj, mes nebemokam diskutuoti, pažiūrėkime, kas darosi socialiniuose tinkluose. Kovo 11-osios Lietuva, mano supratimu, yra įsiklausanti ir norinti girdėti Lietuva. Tai yra Lietuva, kurioje dialogo gerokai mažiau negu monologo. Tai yra Lietuva. Kartais vandens šiurkščius reikdavo paleisti. Reikdavo paleisti, bet vis dėlto nebuvo viskas taip. Bet po to tie žmonės vis tiek kalbėdavosi toliau. Man labai gaila, bet ausis reikia, kad mūsų laikas baigėsi. Tomai, Mindaugai, ačiū, kad šitą trumpą pusvalandį, trumpą man buvo su manimi. Dėkoju žiūrovams ir visus sveikinu su artėjančia kovo 11-ąją. Per kitus metus likusius mums turime įvertinti vat šitą vieną frazę. Pirma buvo žodis ir paskutinė, ir žodis buvo Dievas. Tada galbūt ir politinis apmąstymas ateis ir į mūsų literatūrą. Ačiū.